Gut. Okay, Lux. Artūras sako, puikios nuotaikos, labai gerai. Labai gerai. Ašgi kai klausiu, ne šiaip klausiu, gi iš mandagumo, kaip sekasi. Aš su tikslu, kad galbūt galėsiu kažkaip padėti jum. Jis dažniausiai klausia mūsų, ne, kaip sekasi, blogai, a, nu okei, okay, nu pas mane. Okei. Okay. Labas, Nijolė. Taip, Nėriau, kitas Nėrius, labas vakaras. Taip smagu jūs čia matyti. Gerai. Kokias dar 3 minutės ir pradėsim, okei? Okay? Nežinau, kiek laiko užtruks, kai kurie matys šitą įrašą YouTube. Aš tai yra įrašas iš gyvos transliacijos mano Facebook page paskyroje, galima taip pasakyti. Viskas visada gyva ir tikra. Gerai, kol kas nepradėsiu, palauksiu. Alfrida, Monika, super smagu jūs matyti visus. Taip. Prašau, pasidalinkite šitą transliaciją, nebijokit, draugai pakritikuos, nepatiks, nu ir gerai. Jeigu jūsų draugai nenori mąstyti, nenori, jo, daleis, kad gali būti kitaip, tegul sužino apie jūsų mąstymą, apie jūsų gyvenimo požiūrį, apie va tokius kaip mes, kurie mėgsta nardyti, kurie mėgsta galvoti, mąstyti, kas su kuo, dėl ko vyksta, kaip kažkur tai nueiti, kur tu nori nueiti ir taip toliau. Taip atrodo, kad paveikslas kreivai kaba. Šitas, bet čia tu matyt taip kamera. Visi tiesiai. Tiesiai. Taip, Laima, Laura, Deimantė, super, super. Gerai, tai dar porą minučių. Bent 100 žmonių surenkam ir tada važiuosim. Pasakysiu atvirai, dėl ko aš o tokią temą paliečiau. Taip pat nepamirškit, kad visgi aš vedu jums. Taip, man taip labai patinka, aš matau tame prasme. Ir aišku, darau tai dėl savęs va dabar čia, bet jeigu turit klausimų, rašykite, aš pasistengsiu atsakyti, kaip aš pasielgsiu vienoje kitoje situacijoje, galbūt panašiau kaip jūsų. Eglė, Dangolė, Danas turbūt, labas, labas visiems, visada man malonu pasisveikinti, pamatyti. Labai mėgstu, kad yra nuotraukų žmogaus, vardas pavardė, o ne kažkoks ten, neaišku kas. Nebijokite savęs, nebijokite. Dar viena minutė liko ir važiuosim. Padarysiu trumpą įvadą ir po to prie temos. Tema šiandien tokia įdomi. Verslas, jis vyriškas ar moteriškas? Aš pasisakęs ne vieną kartą apie tai, bet dabar man vat, kažkodėl tai pradėjo kabinti. Ir aš neradau, kad aš kažkaip neteisingai maniau arba neteisingai kažkam papasakojau, bet suprantu, kur gali žmonės suklysti ir man tokie nauji atradimai ir aš radau būdą, kaip jums papasakot, kad jūs suprastumėt. Tai bus labai mano įdomiai. Ir turiu laiko iki valandos, todėl galite užduoti klausimą, atsakysiu. Taigi, važiuojam. Pirmiausia, aš esu ne kartą sakęs, kad niekada nesakiau, kad nu, moterį tai vyrų verslas, moterį namai, ne, nu, toks šiek tiek senovinis toksai šeimos modelis. Be abejo, taip gali būti, jeigu abu žmonės laimingi, gali būti bet kaip. Bet visgi aš kalbėdavau visada, kai mokymus dar vesdavo įmonėse, ne, ir būdavo, kad aš moteris, tai gal man vat, vienaip ar kitaip. Čia įvadas kol kas. Ir aš sakau, daryk verslą moteriškai. Ir kas, aišku, užduodavo klausimus, arba gal buvo kokia konferencija, kur aš gyvai, ne, tai sakydavo, nu, tai yra nesisakyk savo moteriškumo, nes blogiausia, ką gali padaryti, atsisakyti moteriškumo. Bet kai tu dirbi, tarkim, vyrišką kompaniją ir, pavyzdžiui, 50 jo įmonės darbuotojų vyrą, tu ten viena moteris arba dvi, tu nori, nenori, tampi nu, vis daugiau vyrų, kodėl? Tam, kad su jais nu, konkuruoti, bendradarbiauti, dirbti, atsilaikyti, motivuoti, galbūt net už juos būti atsakinga ir tu toks tampi daugiau vyras negu moteris. Čia yra didelis pavojus. Ir tai yra, nu, viskas priklauso, kokio tai aišku lygio įmonė ir kokias jūs pareigas užimat.
Bet jeigu jūs prižiūrėtumėt kokios nors, nieko nenoriu žaisti, ten kokius nors, nežinau, sandėlio darbuotojus, ne, kurie gauna galbūt minimumą ir jam ten nusispjauti ir daug dievė, kad jie neteitų ten girti ir nevelotų, tai gal reikia iš tikrųjų būti tokiai, kad jeigu ką darai ir tau į snukį užvošiu, ne, ne, nebandyk pavėluoti. Bet tai yra viskas neteisinga, taip neturi būti. Ir būna vyram atviršiai, būna, kad jie moteriškam kolektyvė ir taip, alė subobėja. Bet tai čia ne šita tema. Dabar žiūrėkit, nu, aš tik pasakiau, kodėl galbūt mane kažkas neteisingai suprato arba netokias išvadas pasidaro. Žiūrėkit, kaip labai įdomi yra. Aš dabar turiu atsakymą, kad jūs visi suprasit iš karto. Kol kas neskaitau jūsų komentarų, tik visą matau, visi sveikinasi, labai malonu, fainai. Reikia suprasti, aš dabar kalbu apie verslą. Nu, verslas ar karjera, darbas, nesvarbu, bet kalbu apie verslą, kad būtų aišku. Verslas tai yra proto žaidimas. Proto. Intelekto. Tai yra, verslas tai yra kaip sportas. Sportas, kas tai yra? Nu, varžymasis, kas pirmas. Ir verslas, iš tikrųjų, ir todėl reikia labai gerai su savo klausimą, ar aš noriu varžytis ir kažkas gikas pralaimės. Krepšinis, kai laimi Žalgiris, visi patenkinti. Ar ten Lietuvos rytas, kas už ką serga. Bet iš esmės verslas taip pat, bet tos mūsų verslas kažkaip tai turi būti kažkoks socialus, atsakingas, moralus ir taip toliau. Bet taigi čia toks pažaidimas, kodėl mes nereikalavome iš krepšininkų, kad jie laimi prieš kito komandą, o kita komanda turi irgi ten šeimas, vaikus, jie verkia, liūdį ir galbūt kažką atleidžia. Ir negali uždirbti, nes sportininkai ir uždirba iš sporto, nu, profesionalus. Mes kažkodėl tai nepergyvenam. O versle mes vat pykstam. Aišku, kai mūsų kokia nors įmonė, jo stipresnė, jo pranašesnė, mūsų nugalės, atims mūsų klientus, pinigus ir mes bankrutuosim. Todėl reikia pirmiausia, reikia suprasti, kad verslas tai yra intelektualus, sportas, varžybos, jo, intelektas, protas. Reiškia, nesvarbu, kokia lytis to užsiims. Tai labai svarbu suvokti. Nu, tarkim, šachmatai. Kas yra šachmatai? Šachmatai tai yra intelektualus sportas. Protinis. Protumas tai. Ne fizinis, ne kas didesnis laivi, ne kas grėsmingesnis, ne kas daugiau reikia. Tiesiog, tai yra toks, ar dabar, ar svarbu šachmatas, kas moteris ar vyras? Kodėl nesvarbu? Žiūrėkit. Šachmatuose, nu ir kitose dalykuose, ne, reikia žinoti ėjimus, reikia žinoti, ką daryti. Ar yra skirtumas, kas žino ėjimus? Grįžtant prie verslo. Ar svarbu, kas žino, kaip daryti verslą, kur moteris ar vyras? Nes tai nereikia nei smurto, nei jėgos fizinės, nei ko nors. Ten reikia žinoti, ką daryti. Kaip beje visam mūsų gyvenime, reikia žinot, kaip pasielgti, reikia žinot, kada ką daryti. Ten yra tūkstančių niuansų. Bet čia kažkodėl tai, aš nežinau. Aš manau, kad turbūt kojas auga iš vyriškos pusės. Aš manau, nes yra smagiau dominuoti, smagiau, kada tu svarbesnė šeimoj, kada tu va, toks gali trenk kumščių ir va, tu čia išlaikai visus, nu ir tau ten. Tarnauja, ne? Tai aš manau, kad iš ten kojas auga, kodėl čia tas vyrų toks žaidimas ir taip toliau. Antras dalykas, kodėl, nes nu, iš tikrųjų dominuojant čia, ne taip gal, procentaliai, nu, versle, nu, politikoje daug kur vyrai, nu, tai reiškia, jų daugiau ir ten prasibrauti ir kažką pasiekti moterį sunkiau. Tada jis bando save laužyti ir keisti vyrą, nu, reiškia, vyrų tapti. Nu ir aišku, jinai gal ten laimės, bet pralaimės visur kitur. Moteriškume, šeimoje, su vaikais, bendravime ir taip toliau, santykiuose. Bet čia yra dėl neteisingo suvokimo. Manimas, kad tas toks buvimas, atsisakymas būti savimi, atseit kopijuoti tos kitus nu, laimėtojus, dominantus, nu, tarkim, šiuo atveju vyrus, čia nesvarbu, galbūt ir vyrai tai padaro, kaip pataiko į moterišką kolektyvą. Galbūt tai padaro. Bet jeigu reikia paleišyti, koks skirtumas, tu ten vyras ir tavęs gerbė, tai žiūrėkit, nu paimam tą patį, koks nors ten sandėlininkai, kokia nors, nu nežinau, nu sakykime. Aš labai nemėgstu ten žemą intelektų, sakyti, ten kokia nors dar žydiniai žmonės, bet nu įsivaizduokime, iš tikrųjų, nu taip yra, nu ko tu aukštesnis, didesnis kaip asmenybė, tu daugiau uždirbi. Atitikime, ko tu mažiau uždirbi, tuo, nu, sorry, tokia tiesa. Nu ir sakykime, ten girtokliai, dekadonis, tinginiai, vėloja, neatsako, vagia iš sandėlio ką nors. Nu, yragi žmonės vagia iš parduotuvių, iš maksimų, norfų, kurie ten dirba, nuolatos pagauna gijos.
nurašo nemažą procentą ant vagysčių. Nu, yra tokie žmonės, jie nesąmoningi. Ir todėl ir atrodo kitiem, kad reikia tos, reikia drausmės, disciplinos, grėsmės. Aš tikrųjų ne. Iš tikrųjų nereikia moteriai, vadoviai, logistinio sandėlio ar dar kokio nors dar, tapti dabar dėdu, kurio bijos. Ne, reikia intelekto. Ir aš tokį pasirinkau pavyzdį, iš tikrųjų, visai galas tinkamas. Statyti kameras, įdvesti kortelės, bonusų sistemą, bausmių sistemą, kontrolės sistemą. Čia intelekto reikia. Reikia žinot, ką daryti. Žmonės nepasirenka. Nu, nežinau, kodėl aš moteris lėčiu. Nors aš galbūt matau, kaip jos save sužaloja daugiau, su vyrais galbūt paprašiau, nors čia nesvarbu. Tiesiog tęsiu tą temą. Ir vietoj to, kad mokintis, lavinti savo, jo, protą, intelektą, sakykime, ne, verslo, pradeda nedaryti to, o bandyti sprendimus padaryti taip, kaip daro tai kiti, kurie taip pat nėra, neturi verslo intelekto arba irgi nesuvokia, kaip pasielgt galima. Ir todėl nėra jokio skirtumo, jeigu jūs imate partnerius, į komandos narius, ar darbuotojų, arba eina dirbti, bijoti, arba manyti, kad va taip ten vyriškas darbas, verslas, versle. Ar čia moteriškas, tai yra nesąmonė. Šachmatai, dar sakau, dar kartą, labai geras pavyzdys. Šachmataisgi nesvarbu, ką žaidžia, svarbu, kas daro teisingus įėjimus. Versle taip pat nesvarbu, kas, kokie lytys ten dirba ir žaidžia, jeigu daro teisingus įėjimus. Ir čia jūs turite viduje permastyti ir paleisti tos moteris, kurios galvoja, nu, matot, aš negaliu, aš gi moterys, paleisti viduje tai, kad jūs tikrai galite viską, ir taip pat vyrai. Reikia nustoti būti tais dėdais, kurie, o, ir vis nieko nesupranta. Atsipalaidokit ir suvokit, aha, aš turiu žinot, kaip pasielgti, kai aš nežinau, aš nepasiekiu rezultato. Čia yra intelektas, tai yra protas, tai yra išmintys, nu, ir taip toliau. Ir tai man, aš nežinau, tikiuosi, tikiuosi jūs, nu nežinau, perleidot pas save, ką aš pasakiau, man tai buvo svarbu ir man va taip iš tikrųjų trūko, atrodo nemaža mano patirtis ir aš, nu, dariau tokį skirtumą, aš radau savyje viduje, kad aš dariau kažkokį tai šiokį tokį skirtumą buvo tarp moters ir vyro. Jūs niekaip nerastumėt jo, aš neatskiriu lyčių, man nesvarbu, ne visada komandose visų dirbu, ne man nesvarbu, žmogus gali padaryti, man nesvarbu, kiek metų jam amžiaus įsilavinimas niekada nerūpėjo. Bet visgi aš savyje radau, kad vaškės, vat, vyrai šiek tiek tokie, moteris tokie, pasirodo, tai yra visiškai nesąmonė ir netiesa. Viskas yra čia. Ir jeigu dar kartą, jeigu žinote įėjimus, jeigu žinote kaip padaryti, nesvarbi jūsų lytys. Svarbu įėjimai, svarbu poligiai. Reiškia, paleiskit visą tai, kas yra. Tai yra visiškai nesąmonė. Aš kalbu apie verslą. Ir jūs galite tikrai realizuoti savo verslę. Nesvarbu, kiek jums ten metų, įsilavinimas ir kokie jūs lytis. Nu, tokia žinutė trumpa, 15 minučių, net gal čia mažiau. Bet man pasirodė, kad jinai svarbi. Svarbi suvokimui, nes aš matau daug labai klaidų, nuostatų, kada vadovai samdo, oi, neimsiu šitą poziciją, man reikia vyro, ne? Arba šitą poziciją reikia moters, kodėl? Taip, aš suprantu, kodėl taip daro. Toliau, kad nu, moteris iš tikrųjų, kaip suformuotos sociumo visuomenės, taip kaip yra, jinai galbūt daugiau tinkama administratorės. Todėl, kad jinai kaip moteris ten, tai yra švelnesnė, lankstesnė, jautresnė, daugiau supranta žmonės, gali konfliktus užlaisyti. Bet čia tik tai faktas, kuris yra atsitikęs su moterim mūsų vat, laikmečiu. O tik tai. O vyras samdo kokio nors ten vadovo ten. To, kad kodėl? Nu, vyrai daugiau kategoriški, ten drąsesni, ryštingi, ten galbūt dar kokio nors. Todėl. Bet tai čia nieko nesako, čia tiesiog tik tai mūsų visuomenė taip suformuota. Ir iš dalies galbūt ta emancipacija, kaip jinai vadinasi, kurias aš irgi nemėgstu, nu, vėlgi, mano pasaulyje niekas, nežinau, niekas nežemino tų moterių, nevertė keblinų ir taip toliau, todėl man gal nesuprantama. Gal kitur taip kitaip yra. Ir moteris iš tikrųjų nori subalansuoti tą dalyką, bet daro tai keistai. Keistai, norėdami, įrodydami,
būdamos vienos, norėdamos kovoti su vyrais. Prie ko čia? Čia yra. Todėl dar kartą. Verslas tai yra intelektualus sporto šaka. Va, intelektuali protinė sporto šaka. Taigi, ok. Tokia žinutė. Ar turite klausimų, draugai? Nu, čia toks spontaniškas laivas, bet man tai tapo svarbu, aš įkelsiu ir į YouTube'ą. Man visada, mane, mano viena iš vertybių yra irgi, vat, kada kartu su manim žmonės auga, man tai svarbu. Man tai patinka. Draugai, ar turite klausimų, bet kokią temą, ar dar mastot, laukiu. Jeigu turit, klausimėlį. Jo, visiems, kas dar, kas mane žiūri, mes pirmadienis, dabar tris pirmadienius iš eilės, kartu su Alliancium ekosistema, galit nueiti pažiūrėti alliancium.com, vesim va, tokius, bet bus aišku kiti žmonės, nes man to trūksta, aš noriu, aš manau, tvirtingą informaciją, pavyzdžiui, duodu, kad žmogus galėtų permastyti. Ir todėl mes kiekvieną pirmadienį vesim tokį laivą, tris pirmadienius per mėnesį. Tai visada galės ateiti. Aš pasidalinsiu ir savo čia puslapį, be abejo, nuorodą, bet tiesiog būsiu ne aš vienas toks protingas pats, šneku su savim, nu, su jumis, bet ir bus kitų žmonių, tai bus, manau, įdomu. Ir jūs galėsite be abejo ateiti į eterį ir užduoti klausimą. Jūs galėsite bet kas ateiti į eterį ir užduoti klausimą, pajusti, kaip tai vyksta viskas, kada yra gyvas tikras eteris. Draugai, man reikia jūsų klausimų, jeigu jūs turite. Žinau, kad vėluoja šiek tiek, bet... Jeigu ne, tada viskas ok. Man buvo svarbu tada nešti, aš noriu užfiksuoti. Man dar, žinot, YouTube'as toksai... Aš nežiūriu savo video, bet visgi, nu vis tiek, dėdu video, vis tiek kažką tam tvarkau. Man kartais tokie suvokimai, žinot, jie užfiksuoja... užfiksuoja pokytį, transformaciją. Nes jeigu jūs buvote kažkada mentorius dienoj, tai mes darom tokius renginius irgi mokymus kartą per mėnesį čia su Alliancium ekosistema. Aš pasakau, kaip užfiksuoti save tam lygį. Žinot, kaip būna, tu vat augi, progresuoji, lyg tai pasikeiti, bet jeigu neužfiksuoji, o užsifiksuoti, aš tai vadinu tai, kada turi nenusiridinėti atgal. Nu, vėl nepradė daryti tų senų darbų, dalykų, mąstymą seną, nepradė naudoti, o vat užsifiksuoja, tada toliau augi. Tai tas svarbu. Ir man toks vienas iš tokių fiksų, tai turbūt koks YouTube įrašas, vat laivas, kuris aš kažkaip pravedu, per save praleidžiu ir užsifiksuoju ir viskas, ir pas mane viskas. Nesvarbu. Lytis, amžius ir viską kita, svarbu, kad žmogus žino, ką dar. Taip. Nijolė klausia, tai kaip moterį išlikti moterišką verslę? Nu čia turbūt galbūt ne, gal ne taip, Nijolė, tai... žiūrėkit, dar kartą, geras klausimas. Negalvoju, kad taip gali kas nors pagalvoti. Moteriškumas neugdomas versle. Nu žiūrėkite, kaip šachmatininkiai, kuri žaidžia šachmatais, šachmatuose išlikti moteriškę. Suprantat, tai nesusieti dalykai. Nesusieti. Čia yra atskirai dalykai. Versle, o kaip vat, pasakyti moteris versle moteriška? Kaip? Kad jinai susuknė vaikštą. Nėra tokio dalyko. Vat matot, kaip yra svarbu. O čia ir būna, kad žmonės painėjo, jo, aš darau verslą moterišką. Kas tai? Nu, tai toks chaosas čia tarp mūsų mergaičių, bla, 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 vyras ten pasisurašytų ir... Prie ko čia? Ar jeigu verslas klesti, koks skirtumas, kaip jūs ten darot? Jis turi klestėti. Viskas. Viskas. Šachmatais turit laimėti. Nesvarbu, jūs ateisit su akvalangu. Su užsugnelė, ar ten su kailiniais, nu koks skirtumas, jeigu ėjimai teisingi ir jūs laimit. Ir va tarp kitko, irgi va tas būna, kaip mes pažiūrėjom kažkas užsienio kompanijos, korporacijos, ten kažkaip kitaip, ten kažkas taip atrodo, kad jis kitaip, kitas sužalia galvą, dar kažkas, ne. Nu ir ką, koks skirtumas,
Mums keista, kaip. Vadovas tatuiruotas visą, su barzda, auskaras nosiai, o vadovauja kompanijai milijoniniai. Ne? Mūsų tas mąstymas senas, gal kaip jis dabar nepadoriai atrodo, o nesvarbu. Ir va čia jums atsakymas į tą moteriškai. Moteris išlygit moteriškai ten, kur moteriško. Čia jis turi būti darbuotoja. Ir kaip jūs atrodot, neįdomu niekam turėtų būti. Ir šis ne jų reikalas. Čia senos dogmos, o tas visi senas mąstymas, kad va, jeigu vadovas, tai su kostimu ir sušlypsiu. O, solidus. Nu, politikus kaip renka močiutės. Atsiprašant. Solidžiai atrodo. Kad idiotai nieko nepadaro, ką žada. Ir vis tiek renka. Toks mąstymas. Tai, Artūras klausė, ar moteris mažiau rizikuoja versle? Vėl, žiūrėkit, mes einam vėl į išorę. Ne į verslą, o į išorę. Jeigu aš pasakysiu, rizikuoja versle mažiau, kodėl? Nes moteris mažiau verslų daro, turi mažiau patirties, nesijama verslų daryti ir atitinkamai, nu, verslo intelektas pas moterį išvystytas mažiau. Ne dėl to, kad jinai gi kvaila, dieve mano. A dėl to, kad to nevyksta pasaulyje. Ir dabar kaip padaryti dabar Artūrai kažkokią tai... A, tarp kitko, vat buvo, kadangi jo moteris jau turi patirčių 10 ir 15 metų vadovauti dideliam kompanijom, tarp kitko, jos kaip vadovės, CEO, direktorės, geresnės negu vyrui. Rezultatai geresni įmonių. Aš net nebejojau. Nes direktorius yra kaip motivatorius. Jis ne kontrolierius, ne vadybininkas, ne pardavėjas, jis toks kaip motivatorius, visą tą, mato visą verslo mechanizmą ir tada jis gražiai jį, nu, žinot, kaip nežinau, kaip vat, su muzika gerai, ne, kaip koks diržierius, ne, jis vat, mato visą orkestrą ir jis jį diriguoja. O smuikininkas tik smuiku grežia ir jeigu arba gerai, arba blogai, jeigu gerai, tada jis ten, wow, jeigu blogai, nu, tai eina treniruotis toliau. Todėl klausimas toks, Artūra, jisai logiškas, tam senam aš. O dabar aš jį nenoriu atsakinėti. Ar mažiau, ar ne? Nes nelygios, dabar nelygiosios. Jeigu būtų, pavyzdžiui, ten 10 milijonų vyrų verslininkų ir 10 milijonų moterų, kurie turi tą pačią patirtį, jo ten ir tiek pat verslų užsiema, neaišku. Neaišku. Ir aišku, prigimtiniai dalykai moterim, kurie skirti, ir prigimtiniai vyram, ne? Nes mes atėjome iš kažkur, tai iš laukinių, ten tų laukų, karas, ir, ten, ir maras, ir badas, ir aišku, mūsų tai suformavo. Bet suformavo įveikiai, o ne, o mes tokie, o dievas sukūrė. Įveikiai suformavo mus, nu taip pat, fizinė jėga mūsų didesnė, moter psichika lankstesnė. Jos skausmas parios gimdo, nu taip, vyrai kitokius dalykus moka. Be abejo, jeigu žiūrėti prigimtinius dalykus, ką aš manau, čia jau gerai, o ne apie verslą. Prigimtinius, taip, moteris atsargesnė, nes jai reikės saugotis. Todėl, kad jinai gimdo, todėl, kad jinai vaikus prižiūri šeimą. Vyras reikės zingesnis, kodėl, nes jis eido visą laiką į medžioklę. Nes jis fiziškai stipresnis, nu, kitokia psichika ir taip toliau, taip toliau. Ir tada taip, jeigu taip pažiūrėt, tai, bet tai niekaip nesusiję su verslu. Labai sunku, aš manau, dar. Be abejo, ten koks Forbes ar kažkas dar, aišku, manau, kad tokios apklausas, ar rizikuoja moteris ir taip toliau, ten, bet pasakyti dabar, kad kazino mažai moterų ateina, jo žais, nu ir ką, nu, bet mesgi ateinam iš to patriarchato, ne, mesgi ateinam iš to visų, kada vyras dominuojantis buvo, ne, kad nu, toks faktas yra, kad moteris anksčiaugi net negalėjo dirbti, negalima buvo dirbti, jos namie sėdė vaikus prižiūri, mokesčių ten nemokėjo, nu yra daug, daug dalykų. Todėl, sako, aš tas naujasis aš, jau aš nenoriu taip atsakinėti, tiesiog man taip negilu. Noriu su dabar, vat, naujas pasaulis, koks jis ateina, kas dabar vyksta ir kas bus po 20 metų, vat mane tas domina. Gerai, tada, kadangi matau, kad turbūt sekmadienis ramus šiandien tiek anksčiau, dar vieną klausimą, kokį, jeigu kažkas parašys, atsakysiu ir viskas. Žinutį danešiu ir ok, good. Ačiū Jums, kad atėjot. Jo, jeigu manot, kad tai verta, pasidalinkit. Matot, man visada be abejo, yra nu, sumaningumo žmonių sumaningumo lygiai kažkokie, pasakykime. Yra žmonių, kurie net nesugeba pasimokinti iš savo klaidų. Yra dar tą patį per tą patį, būna kartu keistai stebėti, nors gal ir mes kažkada tokie buvom, gal vaikystėje, gal paauglystėje.
Kiti pasirinka kažkokią tokį savo asmeninę religiją, jo, ten tikėti, kad nu, man nesiseka nes, arba kiti ten gabesni už mane, todėl kad ir nu taip toliau. Po to po truputuko jis irgi eina kažką tai konstruoja, kažkokią tai savo pasaulio modelį. Visą laiką ten pateisina savo poelgius arba kitus poelgius. Ne, nu tos, vat, bet tai nebūtinai susijęs su realybė. Ir dabar mes prieinam prie vat, pirmo sąmoningumo lygio, tai yra pripažinimas realybės. Ir jeigu pripažinti realybę, ką Artūras uždavė klausimą, kad moteris mažiau rizikuoja versle, tai yra tiesiog pripažinimo realybės. Nes statistiškai moteris mažiau rizikuoja, nusakykime. Ok, ir va čia jau gerai, kad tu gali pripažinti skaičius, faktus, realiai, ne nuomonę, o paimti daug informacijos, iš juos pasidaryti, jo savo asmeninės išvadas, o tą realybę suvokti. Mat realybę, jie sunku suvokti, labai daug feiko, labai daug netikrumo. Pažiūrėkit, kas vyksta jo versle, politinį ir visų kitur manipulacijos, faktų ten maišymas, vieno parodymas, kito slėpimas ir taip toliau. Ir tu paskui nardai giliau ir giliau ir giliau. Ir tu galvoji, okei, okay, kas giliau, kodėl moteris rizikuoja mažiau versle. Tu žiūri, aha, ten vakar dieną, metai 2-30, toliau žiūri dar. Ir jeigu nardai, gerai, suvoki esmę, galima tai pasakyti, ir tave tai suformuoja teisingai besielgiančių žmogumi. Kas yra teisingai elgtis, kai tavo poelgį veda tave ten, kur tu nori? Visiems to linkiu. Aš pats to irgi sėkiu, tai yra smagu, fainai taip gyventi, kada žinai, kas vyksta, dėl ko vyksta, ir tu žinai, kad tu nueisi ten, kur tu nori. Taip, ok. Aha, keletą klausimų yra. Kokių žinių reikia kurti komandą versle? To pačio verslo intelekto, reiškia, nu tai, žiūrėkite, paprasčiau atsakysiu. Reikia mylėti žmonės. Kad mylėti žmonės, reikia žinoti, kas juos padaro laimingais. O kad sužinot, reikia aiškintis. Skaityti psichologiją, neurofiziologiją, daryti testus, analizuoti, rinkti patirtį, tūkstantį kartų žmonių priimti, atleisti, dėka to įgauti patirtį ir matyti paskui vis toliau žmonės keurai arba jo matyti. Suprantat, kai daug patirties, tu geriau supranti žmonės. Tai yra gyventi ir daryti. Blogiausia, ką galima padaryti, yra skaityti daugybę knygų ir laukti, kada tu žinosi tai, ko reikia, kad būtų sėkminga, ten, nežinau, verstas ar būtų puikia komanda. Tai niekada. To, kad reikia ne tik žinių, bet ir patirties, realios patirties. Todėl aš nesakysiu, nes yra šimtai dalykų, kurių reikia. Paprastai atsakysiu pagrindinius. Tai yra, kad tie žmonės, komanda, tave su tavim bendraudama, motivuotusi, tai yra jaustų energiją iš tavęs ir tu irgi jaustum, tai yra kaifuotum nuo jų, tai yra patiktų būti su jais. Antras dalykas, jūs turėtumėt bendrą tikslą, prie kurio, aišku, einat skirtingais keliais, bet bendrą tikslą. Šitų dviejų dalykų užtenka, viskas į jos sueina. O toliau tūkstančiai smulkmenų. Taip, Gabriela, kaip padaryti klestinti verslą grožio srityje? Daryti, Gabriela, daryti. Ką reiškia padaryti, reiškia, nu vėlgi, žiūrėk. Oje, čia labai sudėtinga, labai bus ilgai. Gabriela, versas ABC yra, nueikit, versasabc.lt. Nueikit ir ten aš pasakau, kaip daryti. Ir dar su 17 verslų dirbu, rodau, kokias laidas daro, ką reikia padaryti ir sakau, ką daryti. Jie daro, nes ten 2 mėnesiai daro, ateina, sako, aha, suveikia, dabar toliau. Tai yra, todėl, Gabriela, aš atsakysiu ir visiems. Reikia mėgti tai. Dažniausia, mes šiandien nespecialiai, bet dažniausiai žmogus sako, ką man padaryti, kad gaut, ką aš noriu. Ir niekada nepavyks to. Tu turi mėgti, turi patikti. Jeigu jūs norite verslų simti, sakyti, aš negaliu kitaip. Man tai patinka užsimti verslų, man tai patinka tai konstruoti, daryti, suklysti, aukti. Čia nepavyko, darau kitą, penktą. Tada bus klestintis. Vėliau ir anksčiau, kaip ir sportas, kaip ir mokslai, kaip nu viskas. Mesgi tobulėti galim, bet mes tobulėjam. Čia, sakykime, tobulėjam kaip verslininkai. Kai žmogus nenori tobulėti ir aukti, jam nepatinka tai daryti, jis ką daro? Jis ieško trumpo atsakymą. A, man reikia nišos, man reikia kažkokio tai super produkto, va toks padelis,
Ir jį pirks visas pasaulis. Ir aš būsiu milijonierius. Tu nebūnu. Taip, nu į paskutinį atsakysiu, gerai. Tokiu metu kaip dabar, kada visi bijo antros COVID bangos, verta bandyti vystyti savo veiklą ir mesti samdomą darbą. Be abejo, verta. Labai rekomenduoju, Stepai, jeigu tu nebuvai, va tik ką, va šiandien buvo mentorius diena. Ir aš pasakau, kaip ir kur reikia žiūrėti, kad kas bus po 5 metų. Kad internetas, kokie pokyčiai ir taip toliau. Nu, tikėtina, aš vėl pataikysiu, kaip aš pataikiau prieš 4 metus, kad bus dabar va krizė, tas COVID-as jau priežastys, tiesiog krizė. Stepai, nueik į Alliantium, palauk, aš dabar galvoju, aš jums gal įdėsiu. Nežinau, maniškiai nusprendė, kad pardavinės tą įrašą tiesiog. Mes nepardavinėjom tokio renginio, o sako, nu okei. Okay. Tada aš jums, nežinau kaip čia, palauk, nu tai va, tai gali čia pažiūrėti. Tiesiog 39 eurai, man atrodo, centai. Nueikit ir paklausysit, kaip ir aš pasakoju, ir tiesiog pažiūrėsite, kas vyksta. Todėl nueikit tenai, surasit, arba Facebook'e suraskit. Ir ten aš valandą su viršum pasakoju apie tai, kas bus ir ką reikia daryti. O labai rekomenduoju Verslas ABC. Kodėl? Nes ten visa hierarchija kaip kas. Tai padės jums išvengti 1000 klaidų. Visų neišeis, bet 1000. Tai reiškia, jūs greičiau ateisit prie savo tikslą. Ok. Draugai, viskas. Tada ačiū. Buvo geri klausimai. Tiek norėjau jūsų danešti. Ačiū už jūsų laiką. Pasidalinkite, jeigu patiko. Ateikit į Verslo BC, ateikit į Alliantiumą. Arba pasieškokite įrašą, įsigysite, pažiūrėsite. Pas mus šiandien buvo tikrai. Tikrai faina, labai, labai paskaita. Ačiū, draugai. Buvo smagu. Su jumis buvo Evgenijus. Pasimatysim. Iki.